toj aukščiausioj taryboj, bet nu, ne tai, kad aš ten vardinčiau. Bet reiškia mano tokios impresijos, kaip aš žiūrėjau į tai, kaip man atrodė. Bet tikslą turiu ir kitokį turėjau. Aš spausdinu visas savo kalbas. Aš jas perspausdinu, iš stenogramų keičiau. Tai visai nedurnai kalbėjau. Ne tiek daug, bet kadangi savo spausdinu, tai aš turiu ir kitų, bet kitų ištraukas. Kontekstą reikėtų. Tai čia būtų toks kaip namo karkasas. O šiaip tokie visokie įspūdžiai, sentimentai, charakteristikos. O išbaigiu trečius skyrių, tai čia didžiausiai. O užbaigiu tokio spalvotų kaladėlių pabiros. Kadangi mano moto ir pirmoji knygai buvo anūko. Ten citatą. Ir dabar yra, cituoju taip, savo anūką Adomą, kuriam 5 metai buvo tada, jis statė kaladėlį tokį statymą. Sugriuvo. Visi mane pažiūrėjo. Senelis sako, čia tik žaidimas, nieko to. Anūkas pasakė man tai, ką aš senatvėj pagaliau supratau, kad ir mano gyvenime labai daug buvo žaidimas spalvotomis kaladėlėmis. Politika, politikoje tai taip, šiandien. Ir užbaigiu tą, nu tai tokiais prisiminimėliais, kai buvau Amerikoje, sudužo man laikrodis, nuvedė mane ten tarnautojas lietuvis, nusipirkt laikrodį, pažiūri iškabą, Markus. Galvo, žeinu į vidų, tas pristatė, o čia sako Lietuvos kultūros ministras, nori nusipirkti, o, iš Lietuvos, mano žmona lietuvė, dailininkė, ar galiu sujungti telefonu, ir manęs jau nebeklausiu, telefoną padaliu, o jinai Monkutė Marks, dailininkė. Tai aš apie ją nepasakočiau, bet visa esmė tame, kad aš su ją kalbėjau, kaip tokiais atvejais telefonu apie nieką galima sakyti. Laikrodį nusipirkau, dar įkliuvau sniečkui, reiškia, buvo koks tai plenumas, aš tą laikrodį tipiškai žiūrėjau, to blondžin, per pusę kainą numušė man. Ten jau kas iš tokių stovinčių šalia per petą, o sako, sniečkus netoli. Radai čia, ko girdi gintis, girtis tokio žaisliuko, žinai. Ir rašau, kad viršininkai visada atsiranda nelaiku. Muziejų, ar galėjau pagalvoti, kad praeis tiek metų ir Kėdainiuose bus atidarytas Monkutės Marks muziejus. Jis atidarė ten savo galeriją. Tai va vienas toks dalykas, kitas dalykas, liūdnesnis, reiškia, Marks & Spencer parduotuvė yra ten, kur 10 metų dirbo. Nu, mūsų CK rūmas ir patogų CK. Man ant stalo gulė tokia medžiaga su dailininkė, tiksliau sakant, režisierė, vadinkim Miks. Tokioj tai parduotuvėj bandė išeiti neužsimokėjus už prekes. Čia buvo faktas. Ir reiškia, nu tai jinai tapo kokius metus ar du neišvažiuoja, neišleido jo. Bet kai jau po kovo 11-osios, kaip jinai šnekėjo, kaip jos neišleido, dėl idėjinių trūkumų, jo spektaklių ir panašiai ir taip toliau, reiškia. Aš, bet aš tylėjau, bet matyt, kur tai velnės, kiek žinau, ir treinys šitą žino, man jis sakė. Tai aš po to įrašau, sakau, tuo metu aš apie tai neprasižiojau, bet dabar galvoju, sakau, man nela, aš sakau, žeinu į Marks & Engels parduotuvę, labai tvarkinga, tarkit, kur šitą ten pirkau. Bet sakau, kažeru žeitų režisierę X dabar į tą pačią parduotuvę. O tokį duodu impresiją, duodu paskutinį, praleidžiu kitus, nesuksiu tau galvos. Vieną tokį atsitikimą, apie kurį Čekuolis kelis kart pasakojo per televiziją. Nu, Maskvoj, atstovybėj, ten visada mėgdavom gyventi. Lietuviai,
nomenklatūrininkai ir kiti nelabai mėgdavom viešbučius. Žinai, nerdvės ten būdi kokia tai boba visam kambo, žinai. Atstovybė, jautiesi savas. Kiekvieną vakarą, žinai, nueini virtuvėlę, tai būtinai ten pasivaišini su kuo. Grįžta iš ūsienio daug, grįžo čekuolis iš ūsienio. Tai jis jau pasako, kad užvinčias buvo. Tai sutiko Nekrošių Juozą ir mane. Nu, susėdam, kur tai baigiantis viskio buteliui, kurį jis atsivežė, reiškia. Staiga šimu ir sakau, matai, Algimantai, kokį pastatėm puikų pastatą. Ateity kada nors bus Lietuvos, nepriklausomas Lietuvos ambasada. Patilėjau ir pat, nu, jokau. Tai aš šitą rašau, man labai naudinga, nes aš to užbaigiu knygą.